kovėmės, stengiamės iš paskutinių, bet šiuo metu buvo stipresnių. Tad kitais metais pažadam, kad stengsimės dar labiau, dirbsim sunkiai ir stengsimės Lietuvai iškovoti kelialapį į olimpines žaidynes. Apmaudu, kai suteiki visą koncentraciją ir atiduodi visas jėgas ir lieki tiesiog per žingsnį nuo to svajotojo, nuo svajonės, aš net nežinau kaip įvardinti. Dar aišku buvo vilties, kad būsim šešti, bet laukiau prie finišo rezultatų, vis nesulaukiau. Tiesiog matau iš trenerio veidų, kad esam septinti ir aš dar neturiu iš tikrųjų nei žodžių. Esu nusivylęs, kaip ir mano porininkas, tai atidavėm visas jėgas tiesiog. Ačiū už palaikymą. Kitame atkovosim.